litt ugine liv, og man lyser mest enn juveles. Og ganske snart på Kimmels kommer et isen. Det to som skumuleter nå stått. Så ikke om jeg skal til ugine liv. Og sjauer. Og ikke pusser man ikke til et avsnitt. Ikke om jeg skal spusere. Šiaip va šitoj upėj pakankamai didelės rūvė visur, bet čia tokia va iki pilankėlė, miškį gilesnį vietą. Čia turėtų būti plėšrūnų praeitą savaitę, čia jau ir starkį teko pagauti ir lydeką. Gal šiandien gal pavyks kokią porą starkių paimti, gal ne kokią mėgėlę gal papuls. Žiūrėsim. Šiuo šalia va bebrų yra gyvenvietė, tie vakarai išlenda pasirodo kartais. Vyksta susidomėjimas. Truputį kažkas žuvelę ragauja. Kažkaip pakankamai atsargiai, neagresyviai, tai arba mažas tarkiukas. Kokia maža vėgelytė nebent. Nes rimtai slipri ir plėšūnai, tai čia nesismulkina, paprastai kimba kaip reikia. Liko ramybėje, arba nuėdė, arba kažkas nepatiko. Mes galime miškį pakelt, paderuot. Suomė miškį paridėno. Gal dar ten kažkas nevyksta. Kas dar ten vyksta? Man jaučiu, koks mažiukas, tarkiukas daug.
kažkoks čia nerimtas gyvimas, reikia patikrinti permes. O, kažkas yra. O, kasgi čia užkybo. Kažkoks mazgis matys. Jo, teks paleisti. Jo, kaip ir sakiau, mažiukas tarkiukas. Sėčia mums kibinėjo ir užsikibinėjo. Leisim jį atgal, tikėsimės didesnio. O, toksai va mažylis pradžiai. Keliauk namo. Jau ateina tėtė arba mama. Tas lietus tik tai mane patinka, jie visi čia ir nustoti. Dėsim kitą žuvelį, šiuo jau marius tos žuvelės tokios. Bandykim kitą žuvelioką uždėti. Dėsim kaip čia eisės. Gal šį kartą didesnis atėjus. Mažiukai, starkiukai, kimba. Nėra blogai ženklas. Lėsim, kas bus toliau. Lietus po biškį rimsta, kažkas vėl pradėjo judint. Tikėsimės gal didesnis šį kartą. Vėlgi toks atsargus kibimas, matyt, mažiukas jaunus. O, kažkas yra. O, gal biškai didesnis šį kartą. Pažiūrėsim, kągi čia pakirtom šį kartą. Biškai daugiau priešinasi. A, vis tiek nelickas. Šiek tiek didesnis, bet dar nevaldomas. Tiek didesnis, bet per mažas dar vis tiek. Praėjo gražiai. Visi atkabinėt. Kągi čia dabar biškį didesnis, bet vis tiek mažiukas. O kad norėjęs. Kažko treplį dabar jau jam ištraukti. Vyksta akcija kažkokia, kibimas, smagu. Žiūrėsim. Kabinti ir leisti atgal šitą jaunuolį. Sutaršė žuvelę kaip reikiant. Mažiukas nedidukas, bet keliauji atgal, kviesk tėvus į svečius. Kažkokia akcija vyksta vėl. Jau panašu, kad jau šis mažiukas. Tik pats vidudienis 12 valandų, tai aišku didesnį gali į vakarą ateiti, bet matysime. Yra čia tekę pagauti didelių ir vidurį dienos. Nu, o čia toks miškis smagesnis bumtelėjimas. Žiavau per dantys, tik pajaučiau kažką ir nieko, tuščia. Nu, ką
pavyzdys. Visų negali pagauti, kalbu, miškiai manas kažkur pasisukęs, kažkokia žalia užsikabinus. Miškiai susipainioja sistemą visą. Reikia supainioti, mes tau gal. Pa, išlindo visai saulė, gražu, bet aprimo kibimas, nebeima visiškai nieks ant žuvelės. Keisim strategiją, bandysim ant slieko. Gal pagausim vietinių taikesnių žuvų kai nors. Sakerių 3 ar 4 rašių, kurie panašus lietuviškus sūrius. Neužavo gal tokie galingi ir dideli kaip sūriai, bet ištraukti visai smagu kartais. Ir dar yra tokia žuvis čia kaip guldai, ruksakės. Jas gana plėšrios, bet burnos jau nedidelės, tai žuvelės jos neipatinga kaip pilna. Bet sliekus jos labai mėgsta. Visos labai skarės išrūkytos. Bandysim vienos iš tų pagauti. Nu, jau iš karto atsilieko kibimas. Pobūdį tai bus atrodo, kad būtent sakeris, nes jie labai neagresyvus. Kibimai labai tokie švelnus. Jie čia prisivės ir karosų jau turime. Nu, va, turim kažką. Žiūrėsim, ką mes čia turim. Ar sakeris, ar guldaris. Sakė, šituos imsim, nes jie labai gerai į rūkyklą, labai skaniai žuvis. Jie va, yra tokia kaip vietinė piranija su dantukais. Va, giliai rijo iš karto, be jokių gailiščių. Teks irgi jau atkabinėti. Būnos pakankamai tokios didelės. Negana priešus, bet žuvelės jiems šiek tiek gal yra per didelė. Nelabai jie mėgsta žuvelės kipti. Atslieka, tai jie labai vertina. Pakandėsimės jį. O nespėjau užfiksuoti net kibimo, tik užmečiau. Ir stvėjo iš karto be veiliščių. Ir guldajus vėl. Toks ryšus. Miškis stambesnis. Žiūrėjai, jie pati nelupyti įsikabino. Manau, kad teks būti rūkyklą. Jeigu guldai kimba, jau galime 10 šito jų paimti. 10 pagaut. Jau visai neblogai parūkint. Nu, matysim, ar čia kims vėl iš karto toje pat. Kartais guldai, kai jie kimba, tai būna be sustojimo kibimai.
agresyviais ir karosu čia. Dar daug jų čia nepagaunam, bet vienas kitas kartas papuola. Prieš gerus 10-15 metų kokie kiniečiai užleido čia jų. Vietiniai žvėjai labai verkia, bet didelė tragedija, kad išstums vietinės žuvis. Aš manau, gamta susitvarkys, yra čia tų plėšrūnų. Tiek starkiai, tiek upėtakiai, tiek lydekos. Tuos mažus karosiukus labai vertina. Kas dar kažkokio neigiamo poveikio lygtai nesimato. Kažkas naujas. Yra. Atsikabino. Turėjo, bet nebuvo labai didelis kažkas, bet matyti iš tų mažesnių vėlgi. Nu, nieko nepadarysi. Visų pagauti ne visą laiką pasiseka. Yra kaip yra. Dėsim naują žuvelį ir bandysim toliau gauti. Kart ilgiau suvieškint, kad čia žolė užsikabinas. Sakalau žuvėlė. Bandysim laimę. Vėl. Aktyvumas prasidėjo kimboje. Čia trečias ar ketvirtas kibimas iš eilės. Bet didelių nėra. Nėra pats vakaras, paprastai prieš pat leidžiant saulį iš ten dėjį ateina. Būtų neblogai, nors vieną įmamą pagauti. Čia šito jūbė limitas yra 50 cm starkio dydis. Tai jau jie turi būti bent jau apie 1,2, 1,3 kg. Kad būtų galima įimti. Saugeriam lygi to nėra, lydekų limitas 63 cm. Vėdėliam lygi to nėra dydžiui, bet tik tai 2 galima jas padėti. Starkius galima būti 3, lydekas galima būti 3. Smoj labai gera upė čia, iš viso yra net 23 rūšių žuvų, čia net geršketai kartais atplaukia iš žemupę. Yra upė tokių taip pat, tiek šitų aukštinių, tiek paprastųjų. Aš čia vienu brown trout, mums iškiai to yra vadintas imbrakasis upėdagis. Šiek tiek aukščiau upėje, šitose vietose netgi žinai pas
pirksim, ką turim. Netrodo labai didelis. Gera bus nedidukas tarpiukas jau. Bent jau smagiau, kad kažkas judina. O, čia bus saugeris. Čia toks yra vietinis starkių pusbrolis, kurie nėra didžiulį mitų. Aha, šitą galima jau bus vežti namo. Bet šitam didžiulį mitų nėra. Nosis nėra labai didelis, bet į rūkyklą jisai visai tiks. Starkis skiriasi, jis neturi. O! Nu va, demonstracija baigėsi liūdnai. O! Čia liktai neblogas. Žiūrėtum, ką mes čia įkirtom, bet čia toks panašiau, kad jau padarės nežuvis. Žiūrėtum, kas čia toks. Starkiokas, bet... Tiek didesnis, bet nebus dar įmamas tiek paleisti. Nu, bet smagu, vyksta judėjimas. Didukas jis tiek starkiukas. Vėlgi, jeigu palyginat prieš tai su saugeriu, baltas taškas ant uodegos, tai čia yra vietinis starkis. Ir jie neturi dėmelių visiškai ant priekinio peleko. Prasme, krūtinės pelekų nėra dėmelių ir čia tik yra viena didelė juoda dėmė ant nugarinio pelekų. Jeigu dar pagausim kitą saugerį, galėsim palyginti, bet šitas keliauja namo. Nu, vakarėja, 5 valandą vakaro, turėtų suaktyvėti plėšrūnai.